kovo 30 diena, prieš paskutinė mėnesio diena, ir mes tęsėme kelionę po Lietuvą. Taigi šiandien yra šeštadienis, kovo 30 diena, pirmojo pavasario mėnesio pabaiga, ir mes įsirengėme į naują kelionę po Lietuvą. Ir šiandienos maršrutas nėra labai ilgas, tačiau tikimės, kad įdomus. Važiuojame iš Šiaulių šiuo metu link Rėkyvos, stabtelsime Rėkyvoje ir vėliau važiuosime iki Tytuvėnų, apžiūrėsime Tytuvėnų miestelį, o nuo Tytuvėnų pasuksime link Kelmės ir važiuosime į Kelmę. Taip pat planuojame apžiūrėti Kelmę, o po to nuo Kelmės senuoju keliu grįšime į Šiaulius ir dar taip pat aplankysime Bubių miestelį. Maršrutas, galvojame, bus turiningas, diena taip pat yra graži, saulėta, ir kelionė bus puikiai, neabejojame tuo. Užsukame į Rėkyvą. Rėkyva yra Šiaulių miesto dalis, rytinėme Rėkyvos ežero krante. Kitaip sakant, buvusi vakarinė Rėkyvos kaimo dalis. Čia yra Rėkyvos seniūnija, taip pat mokykla ir Rėkyvos Šventojo Juozapo darbininko bažnyčia. Į vakarus nuo gyvenvietės yra maždaug 34 km² Rėkyvos pelkė, kurioje kasamos durpės, tai yra tikrai didelis sapropelio telkinys. Reikia pasakyti, kad jau 1578 metais yra minimas Rėkyvos dvaras, o 1940–2007 metais čia veikė Rėkyvos šilumėlio elektrinė, kurios darbuotojams iš esmės ir buvo pastatyta šita gyvenvietė. Einame apžiūrėti ežero pakrantės. Kaip matome, yra tiltas į ežerą, ir kažkuria prasme primena Palangos tiltą, kuris yra tiltas į Baltijos jūrą. Rėkyvos ežeras yra tikrai įdomus ežeras, visada traukia poilsio mėgėjus, taip pat čia vyksta burlenčių sportas, žvejai yra pamėgę šitą ežerą, ir apskritai yra puiki vieta. Štai esame prie Rėkyvos ežero, tiksliau ant tilto į Rėkyvos ežerą, ir tai yra 10 pagal dydį Lietuvoje ežeras, kartais vadinamas Šiaulių jūra, todėl kad ir šiandien matome yra šiek tiek vėjuota diena ir yra banguoja. Tai visai logiškas pavadinimas, kad tai yra Šiaulių jūra. Didžiausias gylis siekia iki 5 metrų, vidutinis gylis apie 2 metrus. Ir tai yra tikrai įspūdingas ežeras, kuris yra Rėkyvoje, Šiaulių miesto pakraštyje, galima sakyti. Pakrantė siekia maždaug 14 km. Ir taip pat yra paplūdimys. Sezono metu galima maudytis, pramogauti, leisti laiką. Taip pat yra Rėkyvoje 2 jachtklubai, mėgsta žvejai šį ežerą, ir apskritai yra puiki vieta. Be to galima paminėti, kad ežeras neturi intakų, tačiau turi 2 dirbtinai reguliuojamas ištakas. Ir tik gruntinis vanduo ir krituliai maitina Rėkyvos ežerą. Šalia ežero be to yra Rėkyvos botaninis zoologinis draustinis, o pati Rėkyva savo vandeniu maitina Prūdelio, Talkšos ir Ginkūnų ežerus. Taip pat, kaip jau minėjome, yra pažintinis takas, jis vadinasi aplink Rėkyvos ežerą, tai maždaug 15 km ilgio takas, ir galima tikrai turėti įspūdingą žygį, nes didžioji maršruto dalis veda miško takelį.
Einame apžiūrėti bažnyčias, tai yra Rėkyvos Švento Juozapo darbininko bažnyčia, katalikų bažnyčia Šiauliuose Rėkyvos mikrorajone. Bažnyčia yra veikia, šiuo metu veikia buvusioje Rėkyvos dvaro sodybos koplyčioje. Statinys beje yra vietinės reikšmės architektūros paminklas, o jis rekonstruotas į koplyčią 1935 metais. Bažnyčia, kaip matyti, uždengta dvišlaičių stogu, kuris dengtas skarda. Bažnyčia taip pat, jos fasadai, fasado architektūra turi modernizmo stiliaus bruožų. Iš tikrųjų, tai yra nedidelė, tačiau įdomi bažnyčia. Einame dar šiek tiek apžiūrėti Rėkyvos, priekyje matyti Rėkyvos progimnaziją, tai yra gamtamokslinio ugdymo pakraipos bendrojo ugdymo mokykla. Aplinka yra puikiai gražiai sutvarkyta ir iš tikrųjų mokyklos esminis šūkis yra gamtos apsuptyje ugdyti sėkmingą vaiką. Tęsėme mūsų maršrutą ir trumpai apžiūrėję Rėkyvą, vykstame toliau Pakapės link ir ketiname taip pat apžiūrėti šį miestelį. Taip pat pravažiuojame nedidelį kaimą Einoraičiai, tai kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, maždaug 15 km į pietus nuo Šiaulių, pietrytiniame Rėkyvos ežero krante. Privažiuojame Pakapę, tai taip pat kaimas Šiaulių rajono savivaldybėje, maždaug 5 km į pietvakarius nuo Einoraičių, prie to paties kelio Tytuvėnai Pakapė Šiauliai. Čia yra taip pat medinė Pakapės Švenčiausios mergelės Marijos Ėmimo į dangų bažnyčia, veikia Pakapės pagrindinė mokykla, kai kurios kitos įstaigos. Papildomai reiktų pasakyti, kad šis kaimas iš tikrųjų yra senas, istorinėse šaltiniuose minimas nuo 1594 metų, o 18 amžiaus pabaigoje pastatyta Pakapės bažnyčia. Kaip tik ir pasukame šiek tiek į šalį, važiuojame link bažnyčios, kaip jau minėjome, tai Švenčiausios mergelės Marijos Ėmimo į dangų bažnyčia, kuri yra šiame kaime. Bažnyčia akivaizdžiai yra liaudies architektūros formų, ji yra medinė, kryžminio plano, taip pat su bokšteliu. O šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro. Taip pat šventorijoje yra varpinė. Taip pat reikia pasakyti, kad šiame kaime veikia, kažkada buvo dvaras, Pakapės dvaras, ir jo dvaro savininkas Eustachijus Karpis 1860 metais pastatė medinę bažnyčią, skyrė tam žemės, o kunigui pažadėjo kasmet mokėti po 230 rublių. Laikas lekia išties greitai ir mes tęsiame kelionę numatytų maršrutų. Temperatūra vis tampa aukštesnė, tikrai graži, šilta diena. Važiuojame apžiūrėti Pašimšės gynybinio įtvirtinimo buvusiame Pašimšės dvare. Yra
piliakalnis, tai yra taisyklinga keturkampė kalva, kurios viršuje yra 50 metrų ilgio šiaurės rytų pietvarių kryptimi ir 16 metrų pločio aikštė. Netrukus privažiuojame kitą kaimą, Kiauniorius. Tai yra kaimas, kuris įsidėstė Žemaičių aukštumoje. Į pietryčius nuo jo yra Tytuvėnų regioninis parkas, o kaimo teritorijos vakarinė riba teka Šimša. Trumpam užsukame apžiūrėti bažnyčios, tai yra Švento Juozapo bažnyčia, kuri yra šiame kaime. Bažnyčios istorija yra išties sudėtinga ir nupasakoti jos praktiškai neįmanoma. Žinoma, nepraleidžiame progos apžiūrėti pažintinį taką, tai yra akmenų rūžas arba ruožai. Ir Lietuvoje tai galima rasti tik Tytuvėnų regioninėme parke ir į šiaurę nuo parko link Šiaulių. Ir juo einant galima pamatyti, kaip atrodo rūža, pasigrožėti atskirais įdomiais akmenimis, ir apskritai pabūti gamtoje. Be to, čia gausu pažintinių stendų, kuriuose galima rasti gausios informacijos apie akmenų atsiradimą, rūšis, ledynmetį ir be abejo akmenų rūžos susiformavimą. Ir šiuose miškuose unikalūs akmenų ruožai, nuo seno vadinami rūžomis, yra paskutinio ledynmečio suformuoti akmenų pylimai. Svarbu paminėti, kad čia pamatysime ne tik natūraliai ledyno suguldytus akmenis, bet ir garsių skulptorių, akmens skulptūras ir kitas įvairias meninės instaliacijas. Tai yra akmuo mene, akmuo moksle, akmuo gyvenime, akmuo mitologijoje ir panašiai. Šis pažintinis takas yra žiedinės formos maršrutas, kurio ilgis siekia 1,3 km. Ir maršrutas veda sutankinto grunto taku, kuriuo galima taip pat pravažiuoti ir vaikiškų vežimėlių. Take, aišku, nėra laiptelių, reljefas yra gana lygus ir eiti šituo taku iš tikrųjų yra labai patogu. Beje, čia yra tik vienas takas, todėl nereikia kažkokių specialių rodiklių, nors jų beje yra, todėl be rodiklių aišku, kur eiti. Tiek pažintinio tako pradžioje, tiek ir pačiame take įrengti informaciniai stendai. Praėjome pažintiniu taku nemenką atstumą, pamatėm daug gražių instaliacijų iš akmenų. Būtent tam takas yra skirtas ir šiuo metu pasiekėme tolimiausią tako tašką ir jau kitu taku grįšime atgal iki pradinės vietos. Labai puikus miškas, paukščiukai čiulba, žydi žibuoklės ir tikras pavasario metas ir puikus grynas oras ir tikrai rekomenduotina šitą taką aplankyti visiems. Beje, kaip matėme pažintinio tako pradžioje, prie automobilių stovėjimo aikštelės yra įrengta poilsiavietė, take yra keletas suoliukų, iš tikrųjų yra itin patogi infrastruktūra. Ir turbūt šito pažintinio tako esminis siekis yra lankytojams ne tik papasakoti apie ledyno suformuotus akmenų ruožus, tačiau kartu pateikti ir informaciją apie akmens istorinę, kultūrinę, mitologinę reikšmę. Kaip ir jau minėjome, įdomiausia pažintinio tako dalis yra įvairios ir gausios skulptūrinės kompozicijos ir instaliacijos. Garsus skulptoriai čia improvizavo būtent akmenų temą.
pasiekėme tolimiausią mūsų šios dienos maršruto tašką, būtent Tytuvėnų miestą. Tai yra miestas Vakarų Lietuvoje, Kelmės rajono savivaldybėje, Žemaičių aukštumos rytinėse priekalnėse ir yra maždaug 17 km į rytus nuo Kelmės prie Tytuvos upelio. Miesto pietinėje dalyje yra Bridvaišio ežeras, netoliese taip pat yra ežeras Gilius. Mes kaip tik link jo šiuo metu ir važiuojame. Taip pat yra Tytuvėnų piliakalnis, ir apylinkėse yra įkurtas Tytuvėnų regioninis parkas. Aplink ežerą yra pažintinis takas, kuris yra žiedinės formos maršrutas ir jo ilgis siekia 3,3 km. Drėgnose vietose įrengti medinių lentų takai, o kitur maršrutas veda natūralaus grunto taku. Takas iš tiesų yra įdomus, todėl kad ežeras iš esmės nėra didelis, o geriausia su juo susipažinti apeinant jį ratu. Būtent tokia galimybė yra. Tačiau mes neėjome dėl to, kad dar nėra tokios ženklios žalumos ir be to laiko limitas taip pat neleido ilgesniam laiku apsistoti. Taip pat galima apžiūrėti miško muziejų, tiesa reikia vizitą suderinti iš anksto. Tai yra pakankamai senas muziejus, jau daugiau kaip 60 metų ir čia galima pamatyti įvairių gyvūnų ir paukščių iškamšų, medžio dirbinių ir kitų įdomybių. Einame arčiau ežero, pažintinių takų. Kaip jau minėjom, tai yra takas aplink ežerą, o taip pat yra įrengtos 2 regyklos, yra poilsiavietės, suoliukai. Žinoma, sezono metu ežere galima išsimaudyti įrengtose maudyklose. Gilius yra ežeras Vidurio Lietuvoje, jo ilgis šiaurės pietų kryptimi yra beveik kilometras, o plotis nesiekia pusės kilometro. Krantai šiaurėje ir šiaurės vakaruose yra žemi, kitur aukštesni, o iš pietinės pusės supa miškas. Taip pat galima paminėti, kad ežero plotas yra maždaug 37 hektarai, o didžiausias gylis net 23 metrai. Turbūt pagristai ir ežeras taip ir vadinasi. Taip pat prie ežero įrengta vandens sporto bazė, prieina Tytuvėnų miesto šiaurinis pakraštys bei Kuršių kaimas. Toliau važiuojame link miestelio centro, ketiname jį apžiūrėti ir tuo pačiu dar keletą etimologinių faktų. Tytuvėnai yra vandentvartinis vietovardis, kilęs nuo upės Tytuva. Anksčiau beje vadinta Titava, pridedant priesagą ėnai. Anksčiau ši gyvenvietė vadinosi Titavėnai, bet nuo 19 amžiaus vidurio iki 20 amžiaus vidurio palaipsniui įsigalėjo dabartinis vardas. Yra ir kitų versijų, tačiau labiau tikėtina, kad būtent pavadinimas siejamas su Tytuvos upe. Štai atvykome į Tytuvėnų miestelį. Miestelis įsikūręs prie Tytuvos upelio ir tikėtina, kad miestelio pavadinimas taip pat kilęs vardas nuo upelio pavadinimo. Tai yra miestelis Vakarų Lietuvoje, Kelmės rajono savivaldybėje, maždaug 17-18 km nuo Kelmės. Ir kaip tik priekyje matom buvusi Bernardinų vienuolyno ansamblį, istorinis ansamblis, baroko stiliaus ansamblis, labai įspūdingas, įdomus. Taip pat apžiūrėsime. Ir be abejo yra
kitoje pusėje matyti gimnaziją, miestelio gimnazija, kitos įdomios vietos ir jas taip pat aplankysime. Dar keletas istorinių faktų. Tytuvėnai kaip vietovė žinoma nuo 14 amžiaus pabaigos, o 15 amžiaus pabaigoje jau minimas Tytuvėnų dvaras. Ir 1555 metais pastatyta pirmoji Tytuvėnų bažnyčia, o prie jos atsirado miestelis. Ir dvaro inventoriuje minimas nuo 1581 metų. Vėliau 1633 metais pastatyta Tytuvėnų Švenčiausios Mergelės Marijos bažnyčia ir vienuolynas. Toliau einame apžiūrėti ansamblio. Tai yra iš tikrųjų žymus architektūrinis ansamblis, kurį sudaro taip pat bažnyčia ir vienuolynas. Bažnyčia turi vėlyvosios gotikos, renesanso, baroko bruožo, o šalia bažnyčios yra Tytuvėnų bernardinų vienuolynas. Ir tai yra katalikiškos piligrimystės vieta. Apžiūrime Tytuvėnų Kristaus laiptų arba Šventųjų laiptų koplyčią. Tai yra Tytuvėnų Švenčiausios Mergelės Marijos bažnyčios ir Bernardinų vienuolyno ansamblio teritorijoje. Ir tai yra viena iš lankytinų vietų. Koplyčia įtraukta į kultūros paveldo registrą, ir garsėja būtent šiais laiptais, kurie skirti maldininkams pakilti į koplyčią keliais. Koplyčia Tytuvėnuose įrengta pagal Romos Sancta Sanctorum, tai yra šventųjų laiptų koplyčios prie Laterano Švento Jono bazilikos pavyzdį. Ši koplyčia Tytuvėnuose pradėta statyti 1775 metais, ir laiptai pastatyti iš akmens atgabento iš Švedijos. Ir kaip matome, koplyčioje yra akmeniniai užlipimo ir mediniai nulipimo laiptai. Būtinai užeiname į bažnyčios vidų, apžiūrėti, kiek tai įmanoma iš vidaus. Bažnyčios istorija iš tiesų yra įvairi ir sudėtinga. Papasakoti čia turbūt nebūtų visos neįmanoma, tačiau reiktų pasakyti, kad čia yra svarbios kultūrinės reikšmės 17 amžiaus trečiajame dešimtmetyje nutapytas bažnyčios didžiojo altoriaus Tytuvėnų Mergelės Marijos paveikslas, taip pat yra Jono Pauliaus II koplyčia, ir kitos svarbios vietos ir objektai. Bažnyčia beje gana didelė, bazilikinė, turi vėlyvosios gotikos, renesanso bei baroko bruožų, aukštas stogas, taip pat 2 fasado bokštai, taip pat įrengti 8 altoriai, ir vienuolyną sudaro 3 sujungti korpusai priešais bažnyčios pietų fasadą. Pastatai yra tikrai masyvūs, 2 aukščiai, raudonų plytų, aukštais stogais. Taip pat reikia paminėti, kad 2012 metais sausio 26 dieną bažnyčia ir vienuolynas smarkiai nukentėjo nuo gaisro ir sudegė vienuolyno ir bažnyčios stogas, taip pat antrasis vienuolyno aukštas, aplietos patalpos. Vienuolynas buvo pilnai restauruotas
Na, o Tytuvėnų bažnyčiai restauruoti buvo gautas taip pat ES lėšos. Na, kaip jau minėjome, Tytuvėnai įsikūrė šiaurės vakarų Lietuvoje, Žemaitijoje, prie kelio Tauragė Radviliškis. Na, turi kiek daugiau kaip 3.500 gyventojų ir 1956 metais Tytuvėnai paskelbti miestų turi savo herbą. Tytuvėnai taip pat ilgą laiką garsėjo kaip kurortinis miestelis, nes, kaip jau supratome, jį supa net 3 ežerai, tai yra Brydvaišis, Gylius ir Epušis. Miestas taip pat yra Tytuvėnų regioninio parko teritorijoje. Na ir šiuo metu Tytuvėnai žinome ne tik kaip kurortas, bet ir kaip kultūros bei maldininkų centras. Pavyzdžiui, nuo 2004 metų mieste vyksta tarptautinis menų, daugiausiai muzikos festivalis, o rugsėjo mėnesį tradiciškai per Šilines vyksta piligriminės eitynės keliu Tytuvėnai Šiluva. Ir išties, miestelis yra tikrai puikus, nuostabus, išsiskiria gamta, architektūros ir meno paminklais, kalvotais pušynais ir ežerų grandinė apjuostas miestelis, vilioja ne tik vaizdingais pažintiniais takais, vingiuotomis dviračių trasomis ar įvairiomis pramogomis. Tytuvėnai, kaip jau minėjome, garsėja vienu gražiausių baroko paminklų visoje šiaurės rytų Europoje. Tai yra valstybės saugomos Švenčiausios Mergelės Marijos Angelų karalienės bažnyčios ir Bernardinų vienuolyno ansamblių, kuris statytas 17 amžiuje. Pats pietų metas ir tikrai laikas papietauti ir maloniai galima nustebti, tačiau Tytuvėnuose galima paragauti pačios tikriausios itališkos picos. Todėl, kad čia yra pizzeria Piero Pizzeria Ristorante Italiano ir joje šeimininkauja iš Bolonijos atvykęs picų kepimo amatą iš senesnių, ankstesnių savo šeimos kartų perėmęs Pieras Agnoletis. Paragavę skanių picų, keliaujame toliau ir šiuo metu važiuojame į Tytuvėnų regioninio parko lankytojų centrą. Na ir apžiūrėsime lankytojų centrą, taip pat aplink esančias instaliacijas, na ir pasivaikščioti kai kuriais trumpais pažintiniais takais, na ir įmanoma išsamiau susipažinti su regioninio parko veikla. Reikia paminėti, kad regioninis parkas įkurtas 1992 metais, būtent siekiant išsaugoti kalvotą, pelkėtą, ežeringą apylinkių kraštovaizdį bei senovinius Šiluvos ir Tytuvėnų urbanistinius paminklus, savitą gamtą bei kultūros paveldo vertybės. Regioninio parko teritorija yra išsidėsčiusi net 3 rajonų sandūroje, tai yra Kelmės, Raseinių ir Radviliškio.
beveik 60% parko teritorijos užima draustiniai, tai yra teritorijos, kuriuose apsaugos režimas yra sugriežtintas. Sunkiai žengiamiems pelkėtiems miškams apsaugoti įsteigtas Užpelkių gamtinis rezervatas. Užsukame ir į patį lankytojų centrą, čia mus maloniai pasitinka darbuotoja, papasakoja trumpai apie lankytojų centrą, jo veiklą. Be to reikia pasakyti, kad parko direkcija lankytojams rekomenduoja tikrai įvairias pažintinės ekskursijas, taip pat teikia gido paslaugas. Pavyzdžiui, yra Tytuvėnų dviračių trasa, kurios ilgis daugiau negu 13 km ir taip pat keliaujant galima susipažinti su svarbiausiais Tytuvėnų krašto kultūros ir gamtos objektais. Jau minėtas Giliaus ežero pažintinis takas, taip pat yra maršrutas automobiliais ir pėsčiomis po Tytuvėnų miestelį ir jo apylinkės. Keliaudami šiuo maršrutu tikrai galima daug pamatyti ir maršrutas trunka apie 2 valandas. Jau mūsų minėtas miško muziejus, kur rengtos įvairios ekspozicijos, taip pat galimas paukščių stebėjimas ir kitos įdomios veiklos ir pramogos. Kaip jau minėjome, parke saugomas savitas kalvoto reljefo, miškingas, pelkėtas kraštovaizdis, kuris atsikartoja senovinėse Šiluvos ir Tytuvėnų miesteliuose. Taip pat prie miestelio yra gražiausi regiono ežerai, ir gana senas miškas Šilas. Parko šiaurinėje dalyje nuo seno saugomas drėgnas Šimšų miškas su jame besidriekiančiais ledynų suformuotais akmenų ruožais. Mes jau akmenų ruožos pažintinį taką apžiūrėjome. Buvojant lankytojų centre, taip pat turėjome unikalią progą susipažinti su Ados Alejūnaitės darbų paroda tema Lietuvos dvarai. Išties įdomi ir naudinga paroda. Kaip jau pastebėjome anksčiau, prie lankytojų centro yra taip pat įrengti pasivaikščiojimui skirti takai, gausu įvairių dirbinių, įvairių instaliacijų, yra suoliukai, galima taip pat pailsėti, pasigrožėti supančią aplinką. Iš tiesų tai tikrai graži, puiki, gerai sutvarkyta vieta. Lygiai taip pat pravartu paminėti, kad miestelyje veikia Tytuvėnų piligrimų centras, kuris buvo įsteigtas 2008 metais. Ir pagrindinis centro tikslas
yra įgyvendinti Tytuvėnų Bernardinų vienuolyno rekonstrukciją bei pritaikyti vienuolyno pastatą turizmo veiklai, piligrimų, tikinčiųjų poreikiams ir dvasinėms reikmėms tenkinti. Be to, centras siūlo įvairias paslaugas, pavyzdžiui, ekskursijas po Tytuvėnų miestelį, jau minėtą vienuolyną, taip pat ekskursijos po kitus lankomus objektus, yra galimybė sudaryti individualius maršrutus, taip pat teikiamos konsultacijos, ir kai kurios kitos paslaugos. Važiuojame aplink miesto centrą, šiek tiek iš kitos pusės, ir dar trumpai pasivaikščiosime po sutvarkytą miesto aikštę ir jos apylinkės. Reikia pasakyti, kad 2017 metais, būtent Liepos 6-ąją, buvo iškilmingai atidaryta Tytuvėnų miesto aikštė, sėkmingai įvykdytas projektas Tytuvėnų miesto centrinės aikštės ir šalia esančios rekreacinės teritorijos sutvarkymo ir pritaikymo visuomenės poreikiams pirmasis etapas. Ir kaip matome, aplinka tikrai yra gerai sutvarkyta, galima pasivaikščioti ir aktyviai leisti laisvalaikį. Lankantis Tytuvėnuose, be abejo, pravartu užsukti ir į apžvalgos bokštą, kuris yra šiek tiek šalia miestelio, todėl šiuo metu kaip tik ir važiuojame apžiūrėti Tytuvėnų apžvalgos bokšto. Bokštas yra netoli, maždaug 1 kilometras nuo Tytuvėnų miestelio ir jisai stovi ant Kokmaniškės kaimo kalvos. Ant kalvos yra būtent 15 metrų aukščio bokštas, jis yra tipinės konstrukcijas, pagamintas iš metalo. Prie bokšto ir jo taip pat viršuje yra informaciniai stendai, ir tikrai, nors bokštas išties nėra aukštas, tačiau tikrai įdomu jį apžiūrėti ir užlipti į jo viršų. Tikrai keliaujant jau nemažai įveikta ir lipti į bokštą nėra taip lengva, tačiau tikrai smalsu ir verta. Beje, reikia paminėti, kad nuo pačios Kokmaniškės kalvos jau galima pasižvalgyti po Tytuvėnų regioninio parko teritoriją. Dėl to, kad kalvos aukštis siekia 162 metrus virš jūros lygio. Ir jeigu turime žiūronus, tai taip pat galima pamatyti dar daugiau įdomesnių vaizdų ir panoramų. Jau apžiūrėjome Tytuvėnų miestelį, kiek tai įmanoma ir kiek suspėjame. Čia vėlgi netikėtai teko keisti maršrutą, nutarėme nebevykti į Kelmę, o grįžti kitu keliu į Šiaulius, todėl kad diena jau vakarop ir mūsų iš anksto suplanuotas maršrutas pasirodė kur kas įdomesnis, sudėtingesnis ir turiningesnis, negu manėme iš pat pradžių. Netrukus pasiekėme Šiaulėnus, tai yra nedidelis miestelis jau Radviliškio rajonoje savivaldybėje, šalia kelio Raseiniai, Tytuvėnai, Radviliškis, ir mes būtinai užsukame į šį miestelį ir jį taip pat apžiūrėsime.
Miestelėje yra Šiaulėnų Šventos Onos bažnyčia, pastatyta 1857 metais. Taip pat veikia Šiaulėnų Marcelino Šikšnio gimnazija, biblioteka bei krašto muziejus. Galima paminėti, kad pro miestelį teka upė Šušvė, taip pat yra išlikęs Šiaulėnų dvaras. Beje, dvaras minimas nuo 1492 metų. Einame apžiūrėti muziejaus. Tai yra nedidelis, tačiau tikrai unikalus Šiaulėnų krašto muziejus, kuris, kaip matome, įsikūrė sename prieškario laikus menančiame name. Bendrauti su muzieju, kurio aš esu darbuotojas, muziejininkas. O muziejus tas kam priklauso? Šiaulėnų Seniūnijai. Taip. Originai netiek senai, 25 su trupučiu metų. Mes džiaugiamės turėdami tokį, aišku, čia dar šiek tiek remonto trūks, jau buvo, bet dar laukiam, kad truputį pasiremontuot. Ir džiaugiamės patys, džiaugiasi ir atvykę žmonės. Tokių, ką čia dar unikalesnių dalykų, spynų kolekcija. Ar teko matyti, jeigu teko, tai žinot, jeigu ne, tai pasakysiu, kad čia yra ano meto arkliam pririšti. Tarp jų dar buvo lenciūgas, o net ir raktas. Girdėdavo, vogdavo nuo laiko ten prieš karą, po karo. Ir kad taip jau lengvai jau to arklio neišvestų ten iš ganyklos, ar kaip jie buvo su pančiu, ne tik tai viskai paprastų pančių virvežą ar šniūrą, bet dar ir priedų su raktu. Vadinamas, jeigu tai pavadinčiau, laikiškai tekstilės kambarys. Čia iš tieškus kambarį. Kur man gali būti įėjai. Jūs unikalią kamerą turite. Mini. Kažkas jas filmavo, viskai irgi. Aš jį pažinojau, neilgai, bet teko su juo pabendrauti. Deja, šiuo atveju. Tęsėme kelionę, važiuojame toliau. Na ir trumpam stabtelsime prie Šiaulėnų bažnyčios ir ją taip pat apžiūrėsime. Bažnyčia tituluojama Šventos Onos vardu, ji yra būtent minėtame Šiaulėnų miestelyje, Šušvės upės kairiajame krante. Na ir bažnyčia turi romaninės ir gotikinės architektūros bruožų. Istoriniai šaltiniai teigia, kad pirmąją bažnyčią pastatė Mikalojus Butrimavičius ir Barbora Butrimavičienė 1514–1518 metais. Na, o vėliau buvo pastatyta nauja bažnyčia 1731 metais. Na ir nuo 1805 metų veikė parapinė mokykla.
Bažnyčia yra stačiakampio plano, dvibokštė. Šventorių, kaip matėme, šventorius aptvertas metalinė ažūrinė tvora. Taip pat reikia paminėti, kad dar prieš Antrąjį pasaulinį karą 1938 metais buvo įrengti marmuriniai altoriai. Netoli miestelio yra apžvalgos bokštas, vadinamas Kalnų arba Šiaulės kalno apžvalgos bokštas, į kurį šiuo metu ir važiuojame. Bandysime taip pat jį apžiūrėti. Būtent Kalnų kaime yra 21 metro aukščio apžvalgos bokštas, kuris stovi ant aukščiausios apylinkėse kalvos. Ir kalva prideda dar 9 metrus aukščio. Taip kad nuo bokšto atsiveria puikūs vaizdai, galima matyti Radviliškio ir Šiaulių miestus. Apžvalgos bokštas iš tikrųjų yra įdomus, apvalios formos, ažūriškas. Viršuje įrengta apžvalgos aikštelė ir ją galima pasiekti lipant sraigto formos laiptais. Be abejo, viršuje taip pat įrengti yra informaciniai stendai. Pats statinys pastatytas naudojant metalo konstrukcijas, o apdailai pasirinktos vertikaliai tvirtinamos lentos. Apžvalgos bokštas stovi toje vietoje, kur nuo Radviliškio besitęsiančios vidurio Lietuvos lygumos pavirsta kalvų masyvų. Apžiūrėję bokštą, grįžtame atgal į miestelį ir dar šiek tiek jį apžiūrėsime. Važiuojame link gimnazijos, po to grįšime į miestelio centrą. Nors ir nedidelis, miestelis iš tikrųjų įdomus, pakankamai gerai sutvarkytas. Dabartiniu metu miestelis tuo pačiu yra ir Šiaulėnų seniūnijos centras. Būtent seniūnijoje yra ir kitos mažesnės gyvenvietės ir kaimai. Iš viso seniūnijoje gyvena daugiau negu 1600 gyventojų. Taip pat reikia paminėti, kad Šiaulėnų seniūnija yra Radviliškio rajono pietuose. Taip pat čia gausu įvairių lankytinų vietų, kaip jau minėjome, Šiaulėnų krašto muziejus, Šiaulėnų dailės galerija. Gimnazijoje taip pat yra gimnazijos muziejus, Šiaulėnų kapinių koplyčia, Balio Buračo sodyba Sidarių kaime, ir jau minėtas Šiaulės kalnas. Tikrai svarbu pasakyti, kad miestelio centrinėje aikštėje yra paminklas Baliui Buračui. Būtent paminklas atidengtas ir pašventintas buvo 2011 m. Liepos 30 d. Balys Buračas, žymus Šiaulėnų miestelio kraštietis, vienas iš garsiausių šio miestelio asmenybių.
Apžiūrėję Šiaulėnus, tęsėme maršrutą, vykstame toliau Šiaulių link, tačiau dar ketiname užsukti į Tyrulius ir apžiūrėti taip pat šį nedidelį miestelį. Tyruliai yra miestelis Radviliškio rajono savivaldybėje, į vakarus nuo Radviliškio, nedidelis miestelis, jo rytinių pakraščių eina geležinkelis link Tilžės, aplink Tyrulius yra be abejo daug pelkių, na ir didžiausiąją dalį užima Tyrulių botaninis zoologinis draustinis. Gyvenvietė buvo įkurta 1953 metais, kada buvo pradėtas eksploatuoti didysis Tyrulių durpynas. Na ir miestelio vardas sudarytas iš raisto Tyrulis daugiskaitos. Na, o šis žodis susijęs su daiktavardžiu tyras, tai yra klampi pelkė, apaugusi retais mažais medžiais. Tiesa, miestelis buvo įkurtas kaip durpių gavybos gyvenvietė. Na, vėliau 1958 metais gavo miesto tipo gyvenvietės statusą, o 2003 metais vyriausybės nutarimu suteiktas miestelio statusas. Na, miestelis yra iš tikrųjų nedidelis, na, tačiau prižiūrimas, tvarkomas, įdomiai sutvarkyta centrinė miestelio aikštė, yra keletas parduotuvių. Pastatai be abejo yra seni, reikalaujantis renovacijos, na, tikėtina, kad ateityje tai bus taip pat sutvarkyta. Taip pat paminėjome Tyrulių botaninį zoologinį draustinį, tai yra saugoma gamtos sritis Lietuvoje, būtent Tyrulių pelkėje. Įsteigtas 1990 metais ir taip pat yra įtrauktas į Natura 2000 draustinių tinklą. Tęsėme kelionę ir mūsų maršrutas artėja į pabaigą. Esame šiuo metu maždaug 7 km į pietryčius nuo Šiaulių, tai yra Šilėnuose, Šilėnų kaimas, kuris yra Šiaulių rajono savivaldybėje. Na, čia yra Šilėnų geležinkelio stotis, taip pat Šilėnų pagrindinė mokykla, kelios parduotuvės. Na ir taip pat šiame kaime yra atidengtas ir pašventintas paminklinis akmuo su iškaltu užrašu Šilėnai 1649 metai. Kaimas beje įsikūręs tik 2 km nuo Šiaulių oro uosto ir taip pat, kaip jau paminėjome, kaimas žinomas nuo 1649 metų. Įdomu paminėti, kad tokio paties pavadinimo kaimas Šilėnai yra Zujūnų seniūnijoje Vilniaus rajono vakaruose, būtent dešiniajame Neries krante, tačiau tai yra visiškai kita vietovė. Na ir štai po gana ilgos dienos įvažiuojame į Šiaulius, grįžtame į Šiaulius, na ir kelionę taip pat, kaip ir planavome, baigsime Rėkyvoje.
Tai grįžome po šiandienos kelionės. Maršrutą keitėme net 2 kartus, dėl to, kad ilgiau užtrukome Tytuvėnuose ir teko keisti maršrutą, nebevažiavome į Kelmę. Grįžome šiek tiek kitų kelių pro Šiaulėnus, aplankėme Šiaulėnus, taip pat pabuvojame vietinėme muziejuje, apžiūrėjome Velykinių mergučių parodą. Na ir žinoma, Šiaulėnų esantį apžvalgos bokštą. Ir vėliau pro Šilėnus grįžame į Šiaulius, o tiksliau į Rėkyvą, kur ryte ir pradėjome šios dienos maršrutą. Kelionė buvo iš tikrųjų įspūdinga, turininga, diena pralėkė labai greitai, praktiškai nepastebimai. Kelionės išties yra viskas. Be kelionių, savęs pažinimo mes esame niekas. Na ir kaip sakė Markas Tvenas, kelionės yra priešnuodžiai prietarams, aklam prisirišimui ir siauram mąstymui. Taigi keliaukime ir pažinkime. Iki kito karto.